Congratulations to all of my players, to all my players. They did really great job today. It was really, really great teamwork on both sides of the courts. Defensively, first of all, where we put really great effort, great focus, great hustle. And then we converted this well in offense with a lot of focus, good reading and decision making. So on the end, I know this is not real difference on the final score, but it's a good win. And one more time, congratulations for this performance tonight. You played against Janova 6 days ago. It was a different game. How did you rate your team's reaction to this game, and how did you rate it? In general, you saw the way we respond on the last game, and if you go with this approach to the game like we had today, then of course you can be competitive with let's say with any team. We didn't have a good start of the game in Janova, which was decisive quarter on the end of the day for the first game, and we learn a lot from that. Aš ir sabu klausimus, tai visų pirma, treneris komentuodamas šis rungtynės pasveikino savo komandą su pergalė, džiaugiasi tuo, kaip jo komanda šiandieną atrodė, pasidžiaugė pergalę prieš Jonavos ekipą. Antras klausimas buvo apie komandos reakciją po pastarųjų rungtynių su Jonava. Ką treneris sakė, na, jūs patys viską matėt, turėjom daug ką pasimokyti iš tų pirmų rungtynių ir labai džiugu, kad komanda sureagavo ir pasiekė pergalę. Coach, next game is Kedaini in cup competition. After first game, you have plus 17. What gonna be most important thing in this game this week? This is only first half of the cup competition. This round, and we did pretty solid job in Kedaini, which gave us good chances to buy this ticket for this top 8. We prepare this all necessary for the next game, because we really doesn't care about the first game. We want to be ready for the second game, work to win the game, and that way to enter the top 8 of cup. Sorry. Klausimas buvo apie artimiausias rungtynės. Utenos Jaunių klubas nuo Juventus tas rungtynės žais su Kėdainių Nevėžiu. Tai bus Karaliaus Mindaugo taurės kova dėl kelialapio į ketvirtfinalį. Pirmasis rungtynės Uteniškiai laimėjo 17 taškų skirtumu, bet treneris atsakė, kad na, tai tik tai pirmoji dalis. Komanda bando nuteikti, kad pamirštų tą rezultatą ir ruoštųsi rungtynėms taip, kaip viskas yra nuo nulio. Reikia laimėti tas rungtynės ir iškovoti tą kelialapį tarp 8 stipriausių komandų. Oi, mes eidami šnekėjom, kad turbūt mes pralaimėjom šitas rungtynės dar net važiavę į Uteną. Nes ne tai, kad mes atsipalaidavom, ne tai, kad mes gerai sužaidėm pirmas rungtynės, bet tas, žinot, toks, ai, pasiėmėm tas pirmas rungtynės namie, vis dėlto apie Uteną aš vis tiek skaitau tikrai pagal komplektaciją, tai yra komanda, kur gali įkast. Ir mūsų tiem lyderiukam, kada tikrai gera komplektacija, ko Jonava šiai minutėje negali pasigirt. Taip kad, nežinau, manau, kad čia tie visi dalykai, tos klaidos, aišku, buvom susitarę, niekas neveikė absoliučiai. Utena buvo gerai pasiruošus prieš mūsų stepautą, mes bandėm jį pakeist rungtynių metu, bet kažkaip netėjo žaidėjom į galvą. Bet esmė, galima, žinot, pasakyti vieną paprastą dalyką. Nu, mes, kai pradėjom žaisti, aš jau trečio kėlinio, ten, kaip sakant, kaip nuvėjau 30 taškų, tai rašiau, nei aš minučių ėmėjau. Matėsi, kad, kaip sakant, būna rungtynės, kur ką tu nori gali daryti, o tu vadai, niekas, žmonės tave neklauso. Ėmės specialiai buvo pažiūrėjimas, paskui ėmėjau specialiai minutę, kad padarytą vieną derinį, niekas neveikia, niekas. Aš manau, tokių rungtynių, sakau, būna nedaug, vis tiek pralaimi ten gali 10-15 taškų, bet kai rungtynės pradedi pralaiminėti 30 taškų, viskas aišku, kad
varžovai tuo naudojasi, atsiriša rankos ir jie malačiai, jie laimėdami 20-30 taškų, jie žaidė su visą tą, visą žaidė tą energiją, tą pačią norėjo, kaip sakant, parodyti Jonavos vietą. Ir parodyti žaidėjam. Ir aš, pavyzdžiui, tie, aš tai gerbi to žmonės, kurie nori to įrodyti. Šiandien iš savo žaidėjų iš to nemačiau. Nežinau, kas iš mūsų norėjo. Visi norėjo tik šnekom. O realiai neįskirčiau nei vieno žaidėjo, kur, kaip sakant, kažką labai labai užsiskyrė ir gerai darė. Aišku, mes turim vieną problemą, kurią žinau ir nu, ją reikia. Nu, nežinau, aš tą neįsivaizduoju, kaip mes datą tokių gerų rungtynių sužaidžiam, vienu žodžiu, bet turim, manau, daugelis ją mato, tų komandų treneriai, kurie pamato, jie labai gerai pasinaudoja ir nieko mums neišeina, ką mes galim treniruotis, kiek norim. Mes galim treniruotis, kiek norim, dar kartą pasakysiu, mes nedainam iki to, ką mes tarėmės, nes turim tam tikrų problemų. Treneris Utenos komanda per nepilną savaitę antrąjį kartą žaidžiat, kiek sunku yra ruoštis tokioms rungtynėms, kai atrodo, ką tik žaidėt ir... Aš manau, tai yra labai blogai. Čia ne kritika, bet manau, žaidi su komanda ir vien su jie žaidė, aš manau, labai blogai, nes tos pergalės, pralaimėjimai, dzin, bet pasiruošimas, tas nusiteikimas, nu, nemanau, čia play-offai yra play-offai, tai visa stadija kita, bet čempionato metu nežinau, kaip čia padaryt. Nu, yra kaip yra, ką čia pakeisi. Aš tai iš vis pasakysiu, aš, jeigu tarp kitko, aš įskyrus rezultatą šiandien, jis galėjo mažesnis, bet aš labai patenkintas, kad mes su Utena sužaidėm 1-1. Atvirai pasakysiu. Nes tikrai yra gera komanda, kaip sakant, su kuria gali dirbti, žaidėjai visur gali dinajantą, kaip sakant, spausti viską, būtų tikrai gera komanda ir aš irgi, kaip sakant, būdavo tie laikai, turėdavai tas komandas, tokiais stipresniai žaidėjas, daug ką, kaip sakant, daug ką gali nuveikti ir sugalvoti. Šiai sekundėje tikrai, aš sakau, nepeikiu savo komandas, bet nu, mes absoliučiai, nu, nenoriu čia išdavinėti kokių dalykų, bet galiu pasakyti, nu, praeitais metais visai žaidžiam, nu, Šaulys žaidžia, mes jų centruojam, užeinam viską, nu, nieko nedarom, nieko. Ką mes susitarėm, nieko. Nu, yra, nu, gana man čia verkti.